Amazing Discoveries Africa prestato. Kas naujo, profesoriau? Su Walteriu Vaitu. Vedėjas Martinas Smitas. Sveiki sugrįžę į kitą laidos, kas naujo profesoriau dalį. Labas, Walteri, labas. Kaip tau sekasi? Taip pat kaip ir vakar ar už vakar. Neblogai. Tai gerai, džiaugiuosi. Pradžioje pasimelskime. Dangiškas tėve, labai dėkojame, kad kartu galime būti. Viešpatie, prašau, apšvies mus bei padėk mums atskirti gerą nuo blogo. Jėzaus vardu. Amen. Taigi, mes vėl atsakysime į kelis klausimus. Laikas klausimam. Tiesiai ir pradėsiu. Pirmas klausimas. Iš kur Kainas gavo savo žmoną? Tai nelabai sudėtinga paaiškinti. Buvo sukurta pora. Tai Adomas ir Jeva. Jie buvo tobuli. Genetinė sistema buvo nepriekaištinga. Nebuvo jokių trūkumų. Jie turėjo vaikų. Jie turėjo daug vaikų. Mes nežinome, kiek jų tiksliai. Žinome apie keli iš jų, tačiau apie likusius nežinome. Jie turėjo sūnus ir dukteris. Jiem buvo apie 900 metų, kai mirė. Ir jeigu mes šiandienos terminais pasakytume, jie buvo vaisingi iki 400 metų amžiaus, gal net 500 metų. Kiek vaikų turėjo Jeva, mes nežinome. Tačiau jie turėjo daug dukterų ir daug sūnų. Kadangi nebuvo genetinių nukrypimų, todėl nebuvo jokių problemų, jei brolis vestų seserį. Taigi Kainas vedė savo seserį. Tai buvo leidžiama tęstis ankstyvose kartose. Palaipsniui dėl nuodėmės genetiniai nukrypimai pasirodė ir tada buvo nustatyti apribojimai. Jeigu pažvelgtume į Abraomo laikus, Abraomas vedė savo įseserę. Dar buvo leidžiama. Ne abu tėvai, o vienas tėvas buvo tas pats. Ir vėliau tie apribojimai griežtėjo. Tu netgi iš artimos giminės rato neturėtum vesti dėl genetinių nukrypimų. Pačioje pradžioje nebuvo genetinių nukrypimų. Aš manau, kad žmona, kurią Kainas vedė, buvo maištinga ir ji jam pritarė. Kai Kainas buvo ištremtas, ji sako, jeigu jis eina, ir aš einu. Ir nuo čia prasidėjo Kaino giminystės linija. Taigi, patys pirmieji vaikai tuokėsi su savo broliais ir seserimis. Ar krikščionis gali vaikščioti į pasimatymus su nekrikščioniu ar vesti nekrikščionį? Nežinojau, kad paklausi šio klausimo. Ar krikščionis gali vaikščioti į pasimatymus su nekrikščioniu ar vesti nekrikščionį? Tai yra labai rimtas klausimas. Atsakymas nėra toks paprastas. Tačiau pažiūrėkime į kelias Biblijos eilutes. Antrame korintiečiams skyriuje rašoma, nevilkite svetimo jungo su netikinčiaisiais. Kasgi bendra tarp teisumo ir nuodėmės? Arba kas bendra tarp šviesos ir tamsos? Biblija aiškiai mums pasako, kad mes neturėtume kartu būti surišti su netikinčiais. Jeigu esi jau vedęs, jau esate kartu surišti. Problema buvo nuo pat pradžios ir todėl sistema pakriko. Net jei pačioje Biblijos pradžioje parašyta, kad Dievo sūnus matė, kad žmonių dukterys yra gražios ir jie pradėjo vesti jas.
Ši giminė ėjo paskui nuodėmę ir Kaino giminę. Kaino giminiai priklausė žmogaus dukterys, o Seto giminėje buvo Dievo sūnus. Ir kiekvienas, kas gyvena pagal tiesą ir Dievą, yra vadinamas Dievo sūnumi. Palaipsniui pastarieji ėjo į tų laikų prekybos centrus ir pastebėjo, kad žmogaus dukterys yra gana gražios ir pradėjo tuokti su jomis. Nuo čia reikalai pasisuko netinkama kryptimi. Galite pažvelgti į visą Biblijos istoriją. Kas nutiko Saliamonui? Galiausiai jis nuėjo tuo pačiu keliu, tokiu pačiu. Dėl to viso Izraelio dvasingumas nepaprastai nukrito. Visiškai nėra geras dalykas būti surištas, susietas su kitokiu pažiūrų žmogumi. Mes žinome, kad tai atsitinka. Biblija to nerekomenduoja. Iš tiesų, jeigu įsigilintume į tekstą, tai draudžiama. Mes darome daug drausinų dalykų šiame pasaulyje. Žmonės nugali žmogiškos ydos. Manau, kad moteris prie šulinio, kuri turėjo 5 vyrus, ir tuo, su kuriuo ji gyveno, nebuvo jos sutuoktinis. Jis taip pat elgėsi ne pagal Dievo valią. Dievas pasigailėjo juos. Jeigu skaitote Bibliją, tai griežtai draudžiama. Jeigu skaitome pranašystės dvasios raštus, irgi griežtai draudžiama. Tačiau tai nutinka. Kas būna, kai tai nutinka? Yra kita Biblijos eilutė. Korintiečiams 7:14. Tai labai įdomi eilutė. Netikintis vyras pašventinamas žmona. Tai žinoma, kalba apie tikinčią žmoną. Ar gali kas nors švaraus ateiti iš kažko nešvaraus? Atsakymas Biblijoje yra aiškus, ne. Mat, netikintis vyras pašventinamas žmona. Čia galėtume pridėti žodį tikinti žmona. O netikinti žmona pašventinama vyru. Tiksliau tikinčių vyru. Kitaip jūsų vaikai būtų netyri, o dabar jie šventi. Biblija numato, kad tai tikrai gali atsitikti. Jeigu netikintis vyras vedęs tikinčią žmoną, jų vaikai bus laikomi švariais. Prieinama tokios išvados, jeigu žmona ar vyras yra tikintys. Saugiau yra, jeigu turi pasirinkimą prieš vedant, geriau jau daryti taip, kaip parašyta pirmoje eilutėje. Jeigu tai nutinka ir netikintis vyras ar moteris veda tikintį partnerį, tada turėsite konfliktą toje santokoje. Priklauso, kaip giliai šis konfliktas vyksta ir kiek yra tolerancijos. Tuo atveju žmogus lieka santokoje ir per gyvenimo pavyzdį tikinti žmona ar vyras lieka namuose ir bando laimėti kitą. Jeigu kitas atsisako priartėti prie Dievo, tada teks gyventi tokioje situacijoje. Geriau jau vengti tokios situacijos šioje vietoje. Tai ir yra atsakymas, kuris nėra malonus daugumai. Tačiau tai yra tai, ko Biblija moko. Amen. Kokia yra Biblijoje aprašytų švenčių reikšmė? Ar turėtume biblinę šventę švęsti? Daug vyksta ginčių šio klausimo, ar ne? Tai gili istorija su tuo yra susijusi. Šventės nurodo į didžią realybę. Aš manau, kad mes turėtume šiek tiek laiko skirti šiam klausimui ir panagrinėti kelis aspektus. Tai bus puiku. Ir pamatyti, kai mes šias šventes galime pritaikyti prie mūsų laikų, kuriais mes gyvename.
Klausimas yra, švęsti ar nešvęsti. Priklausomai su kuo tu kalbėsi, sužinosi tam tikrą nuomonę. Jeigu mes pažvelgtume į pranašystės dvasios raštus, jie mums skleidžia, kad tam tikra prasme septintos dienos adventistams pasaulyje yra skirta būti budėtojams ir šviesos skleidėjams. Jiems buvo patikėtas paskutinis įspėjimas, skirtas žūstančiam pasauliui. Juos apšviečia nuostabi šviesa, kylanti iš Dievo žodžio. Jiems duotas svarbiausias darbas – skelbti pirmo, antro ir trečio angelo žinias. Nėra daugiau tokio, kaip šis svarbumo darbo. Daugiau niekas neturi atimti jų dėmesio. Mes jau tai darome visus metus ir prieš tai daug metų. Kokiegi žinia turi sklisti pasaulį? Pirmo, antro ir trečio angelo žinios. Mes žinome, kad pirma angelo žinia – tai visa Evangelija, faktiškai. Taip. Kadangi joje kalbama, kad aš pamačiau kitą angelą, lekinti dangaus vidurį, turintį paskelbti žemės amžinąją Evangeliją. Tada kalba, kad reikia garbinti Dievą, viso ko sukūrėja. Antroji angelo žinia skirta tiems, kurie atmeta šio žinios pilnatvę. Ir tada trečioji angelo žinia kalba apie paklusnumą Dievo reikalavimams. Kada esi paklusnus jo reikalavimams, tada priima pateisinimą, ateinantį iš jo. Kitai žodžiai tariant, tavo paklusnumas išplaukia dėl to, kad tu priimi Dievo duotą malonę. Tai nėra išgelbėjimo priemonė, tai išgelbėjimo pasekmė. Tai yra šitoks darbas. Ar mes turėtume eiti į pasaulį ir skleisti žinę, kad tu turi tikėti šitaip, taip ir kitaip? Gal tu turi tikėti šventėmis? Gal tu turi tikėti į bet kokią kitą žinią, kurie atitraukia nuo trijų angelų žinios skelbimo? Į ką koncentruojasi tavo žinia? Ta aš noriu pabrėžti. Tai turėtų būti tavo žinios centras. Trijų angelų žinia. Kokį turime įsitikinimą apie šventes, tai antraeilis dalykas. Apaštalų darbų 15 skyriuje skaitome. Iš Judėjos atvyko žmonių, kurie įtikinėjo brolius. Jei nesiduosite apipjaustami, pagal Mozės paprotį negalėsite būti išgelbėti. Čia jie mokė, kad ceremonialinis įstatymas yra svarbus išgelbėjimui, kadangi jie sakė, kad jeigu jūs nesate apipjaustyti, jūs negalite būti išgelbėti. Klausimas yra toks, ar šventės yra ceremonialinės, ar ne. Čia problema. Apipjaustimas buvo akivaizdžiai ceremonialinis, kadangi jis nurodė iš širdies apipjaustimą, atsinaujinimą. Apaštalų darbų 15 skyrius. Kilo nesutarimų ir didelių ginčių tarp jų ir Pauliaus bei Barnabo. Tai buvo karšta problema. Taip. Šios problemos gali būti labai kaitrios. Čia yra eufemizmas. Kai jie sako, kad nebuvo mažų ginčių, ką tai reiškia? Buvo dideli ginčai, kai kurie žmonės sukuria didelės problemas iš tokių dalykų ir jie paverčia juos išgelbėjimą nulimenčius klausimais. Jeigu tu nesupranti taip, kaip aš suprantu, tai tu nepapulsi į dangų. Buvo nutarta, kad Paulius, Barnabas ir dar keletas nuvyks dėl šio ginčo į Jeruzalę pas apaštalus ir vyresniuosius. Šis klausimas tapo toks karštas. Žmonėms neturėjo įtakos net Pauliaus ir Barnabo autoritetas. Ar mes turime panašias aplinkybės ir šiandien? Mes turime daug įsisiautėjusių problemų greta mūsų. Ar kalbėtume apie šventės klausimą, ar apie trejybę, yra daug klausimų, kurie tapę absoliučiais išgelbėjimo klausimais daugelį žmonių. Mes norime, kad būtų teisybė, nenorime kritikuoti. Pažvelkime į šį klausimą. Teisybė. Tuomet pakilo kai kurie iš priėmusių tikėjimą fariziejų,
ir tarė, juos reikia apipjaustyti ir reikalauti, kad jie laikytųsi Mozės įstatymo. Čia nebuvo tik apipjaustimas, tai buvo pilnas Mozės įstatymas. Mozės įstatymas buvo ceremonialinis. Jie įtraukė ir ceremonialinį įstatymą į šį ginčą. Niekas nepasikeitė. Mes turime jų laikytis, visų įstatymų laikytis. Ceremonialinį ir moralinį. Taigi jie susirinko į labai svarbų susitikimą, lyg tai būtų generalinė konferencija. Apaštalai ir vyresnieji susirinko šio klausimo apsvarstyti. Įsiliepsnojus ilgam ginčui, ar jie lengvai šį klausimą išsprendė? Ne. Ar kiekvienas sutiko su tuo klausimu? Buvo dideli ginčai. Matomai buvo dvi pusės šioje istorijoje. Petras pakilo ir kreipėsi į juos. Mėly broliai, jūs žinote, jog Dievas jau nuo seniai išrinko mane iš jūsų, kad pagonis iš mano lūpų išgirstų gerą naujieną ir įtikėtų. Jis čia turi omenyje Kornelijų bei regėjimą, kuriame matė besileidžiančią paklodę su nešvariais gyvūnais. Žydai laikė pagonis nešvariais, o jis pabrėžtinai liepė nevadinti juos nešvariais, ypač jei Dievas juos paskelbė švariais. Taigi jis nuėjo pas Kornelijų ir Kornelijus nukrito prie jo kojų ir Petras sako, taip nedaryk. Nes ir aš pats esu toks pats žmogus kaip ir tu. Jis nesielgia kaip popiežius ir jis tada pasakė Kornelijui, tu žinai, kad tai yra prieš įstatymą man kaip žydui bendrauti su pagoniu. Tačiau Dievas man atskleidė regėjime, kad aš nevadinčiau nei vieno žmogaus nešvariu ar užterštu. Kokį įsakymą jis turėjo omenyje, įstatymas prieštaravo mano su tavimi santykiai. Tai buvo ceremonialinio įstatymo dalis ir Mozės įstatymas. Taigi, buvo daug ginčių tarp jų ir Petras kreipėsi kalboje. Beje, Paulius irgi buvo pakviestas būti apaštalu tarp pagonių, tačiau pastarieji Pauliaus autoriteto nepripažino. Tai šio klausimo taip pat, taigi jie iškėlė šią problemą apaštalams. Po didelių ginčių priejo prie šios aprašytos situacijos. Jiems įteiktas toks raštas, apaštalai ir vyresnieji broliai siunčia sveikinimą Antiochijoje, Sirijoje, bei Kilikijoje, gyvenantiems broliams kilusiems iš pagonių. Anomis dienomis taip vykdavo. Už valdžią balsuodavo visas susirinkimas. Kas balsavo? Apaštalai, vyresnieji ir atėjusieji broliai. Siunčia sveikinimą Antiochijoje, Sirijoje bei Kilikijoje gyvenantiems broliams kilusiems iš pagonių. Taigi vyko konferencija ir broliai kaip vienas vienetas priėmė sprendimą. Jeigu turite naują Biblijos vertimą anglų kalba, sakinyje padėtas kabliataškis ir paminėta, kad apaštalai ir vyresnieji siuntė, o brolių sakinyje nėra. Čia jau jūs turite hierarchiją, tačiau Dievo bažnyčioje kiekvienas yra lygus. Sužinoja, kad kai kurie iš mūsų nuvykę asmenys mūsų neįgalioti savo kalbomis pasėjo jūsų sielose nerimą bei sąmyšį, sakydami, kad turite apipjaustyti ir laikytis įstatymo, tai yra ceremonialinio įstatymo. Dievas Mozei davė 10 Dievo įstatymą. Dėl to yra svarbu ir šį įstatymą paminėti. Žinoma, tačiau moralinis įstatymas buvo užrašytas ant akmens Dievo pirštu ir padėtas į sandoros skrynę. Ceremonialinį įstatymą parašė Mozė ir jį padėjo šalia skrynios. Mes susirinkę bendru sutarimu, kitai žodžiai tariant, kaip įvyko balsavimas, nusprendėme pasiųsti pas jūs išrinktus vyrus kartu su mūsų mylimaisiais Barnabu ir Pauliumi.
Įdomu, jie vien tik su laišku nėjo, jie siuntė liudininkus, kadangi žmonės buvo tokie įpykę. Čia nebuvo tik mažas nesutarimas. Turbūt jie viskam nepritarė, ką Paulius ir Barnabas sakė, taigi iš tiesų jie siuntė liudininkus, ką jie nusprendė. Čia knyga Galatams, antras skyrius ir devinta eilutė, daugiau sužinosime. Pripažindami man suteiktą malonę, Jokūbas, Kefas ir Jonas, laikomi šulais, padavė man ir Barnabui dešinės draugystės ženklan, kad mes eitume pas pagonis, o jie pas žydus. Tai vyko ankstyvosios bažnyčios laikotarpiu, kai Paulius buvo išsiųstas skelbti žinę pagonims. Apaštalų vyresnysis juos palaimino. Jokūbas, Kefas, kuris buvo Paulius ir Jonas. Tik turėjome prisiminti jų vargšus, o aš ir stengiausi tai daryti. Toliau tas mažas žodelis bet. Bet kai Kefas atvyko į Antiochiją, aš jam pasipriešinau į akis, nes jis buvo nusižengęs. Mat prieš atvykstant kai kuriems nuo Jokūbo, jis valgydavo su pagonimis. Bet kai tie atvyko, jis atsitraukė ir ėmė jų vengti, bijodamas apipjaustyti jų. Kartu su juo veidmainiavo ir kiti žydai, net Barnabas pasidavė jų veidmainystę. Ką čia Paulius sako? Paulius ką tik pasakė, kad jie turi bendrai sutarti. Taip. Jie visi sutarė. Tau tada šito dalyko nereikia daryti. Jie išsiuntė ir pasirašė laiškus, kad jie visi sutarė. Jokūbas nuėjo į tą susitikimą ir jis tarė kalbą. Jis buvo tas, kuris apibendrino ir teigė. Mes apribojimus, kuriuos turėjo žydai, pakeisime. Tų apribojimų negalėjo ištverti nei mūsų tėvai, nei mes. Mes įspėjame jūs nevartoti maisto, kuris yra pasmauktas, paimamas kraujas. Jis laikėsi sveikatos įstatymų, ar ne? Daugiau iš tavęs to nereikalauja. Paprasčiau, jis buvo išpildytas Naujajame testamente. Tada Jokūbas, kuris tuo metu buvo pirmininkas, atrodo, kad turėjo kitas mintis. Jis trumpai diskutavo su tam tikrais vyrais iš jo Jokūbo pusės ir atrodo, kad jie veikia pagal Petro mintis. Petras paveikė savo labai gražią kalbą, kadangi iki tol jis neprieštaravo valgyti su pagonimis. Ir staiga jis susidurė su problema ir ne tik tas. Ir kiti su juo žydai veidmainiavo. Net Barnabas, kuris pačioje pradžioje ginčiojosi, jį įtikino. Ar dėl šių klausimų kyla ginčiai bažnyčia? Tai be galo daug. Mes turime būti labai atsargus, labai apdairus. Ir mes neturime leisti, kad nesantaikai įsiviešpatautų tarp mūsų dėl klausimo nesupratimo ar skirtingos interpretacijos. Mūsų darbas skelbti trijų angelų žinę. Grįžkime prie švenčių. Buvo septynios metinės žydų šventės, kurios nurodė į ateitį, nurodė į tam tikrą simbolį. Šventės. Pascha. Nisano 14 diena, ką simbolizavo šventė? Nukryžiavimą. Kadangi reikėjo aukoti avį be jokių trūkumų. Jie, žydai, turėjo savo šeimoje suvalgyti visą ėriuką. Ir jis turėjo būti paruoštas su karčiomis žolelėmis. Pateiksiu tokį pavyzdį. Pirmiausia, šiame gyvūne nebuvo jokio kraujo, kadangi jis jau buvo pilnai išplautas. So it was an extremely bland.
product. And then it was prepared with bitter herbs. Kraują vartoti buvo uždrausta, jie griežtai laikėsi taisyklių, tad jie išplaudavo su druskuotu vandeniu. Tai buvo ypatingai tyras produktas, paruošiamas su karčiomis žolėmis. Tai nebuvo tai, kuo tu galėjai mėgautis. Tai ne barbekiu ar ant iešmo keptas kepsnys. Ne, tai nebuvo tai, ko galėtų mėgautis. Greičiausiai tai buvo gana mažas seriukas ir visa šeima, galbūt ir platesnė giminė dalyvaudavo. Jeigu šeimoje nedaug žmonių, buvo galima pasikviesti ir aplinkinius į šį pobūvį. Kiekvienam atitekdavo avies dalis, kuri turėjo būti suvalgyta. Simbolio interpretacija yra labai įdomi. Jeigu tu nori suvokti Kristų, tai yra Kristaus charakterį. Kiek tu jo nori suvokti? Ji visa, tai buvo simbolika. Vienas žmogus negalėjo suvalgyti viso ėriuko, jis buvo padalinamas visai giminiai šeimos nariams. Buvo ir geresnis kasnelis, kai tu pakeiti savo požiūrį gyvenimo būdą. Kai pakeiti savo požiūrį, tampi krikščionimi, palikdamas pasaulietinį požiūrį. Tai ir yra geresnis būdas išgerti. Tu turi iki dugno išgerti, tada tavo skrandė tampa saldu. Taip, tavo skrandė saldu, tačiau reikia nueiti kartų kelią, tikra tiesa. Taigi, Pascha ir Pascha šventė, vykusi tą dieną, nurodė į nukryžiavimą. Kai Kristus buvo nukryžiuotas, koks buvo tikslas toliau švęsti Paschą? Ji jau išsipildė. Taip, išsipildė. Kai kurie žmonės sako, kad ji neišsipildė. Yra rašytinių šaltinių teigiančių, kad ankstyvosios bažnyčios laikotarpiu švęsdavo šias šventes. Tačiau jie ginčiojosi dėl daugelio dalykų. Kai žinios apie simbolį interpretaciją buvo atskleistos, tie žmonės pakeitė požiūrį bėgant laikui. Kita šventė – neraugintos duonos šventė, švenčiama kitą dieną, Nisano 15. Laužama duona, kaip sakė Jėzus, simbolizuoja kūną, laužama dėl jūsų. Jis simbolizuoja Kristų kape, kuris be nuodėmės tampa nuodėmingu dėl mūsų. Ar neraugintos duonos šventė išsipildė Kristui papuolus į kapą? Taip. Kita šventė vyko kitą dieną. Tai pirmųjų vaisių derliaus šventė, kuris simbolizavo prisikėlimą. Taigi yra šventė ir jos simbolis. Šventė ir simbolis. Šventė ir simbolis. Toliau yra savaičių šventė, vykusi Sivano 6 dieną. Jis simbolizavo sekminės. Sekminių metu žmonėms buvo suteikta jėgų skleisti tiesą apie Kristų. Kitais žodžiais tariant, šventoji dvasia buvo išlieta ir per ją Kristaus mokiniams buvo suteikta galia skelbti žinę. Būtent dėl to ji buvo išlieta, vis žinoma, kad ką daugiau dar suteikia šventoji dvasia. Dėl to, kad ji buvo išlieta, pradėjo skleisti žinę. Šventoji Dievo dvasia visada egzistavo. Ji padeda suprasti nuodėmę, teisumą, teisingumą ir visus šios dalykus ir priveda prie žodžio. Tačiau tada ji buvo išlieta, kad būtų skelbiama apie Kristų, ar ne? Dabar mano klausimas toks, ar tai nutiko tik kartą, vėliau nebuvo tokio išliejimo? Ar šventoji dvasia yra išliejama Evangelijoje, kurie yra skelbiama kiekvienai kartai?
Ar reikia vieną konkrečią dieną švęsti per šią šventę? Sekminės jau įvyko ir tapo testinumu. Ne, tada jau nebūtų jokios prasmės skleisti Evangeliją. Čia iškyla problema. Jeigu šventė yra labai svarbi, ar aš turiu laukti konkrečios dienos, kad patirčiau šventąją dvasę? Čia tik užduodu klausimą. Niekam nekerštauju, tik užduodu klausimą. Tęskime. Buvo ir trimitų šventė. Jis simbolizavo žinios apie teismą skelbimą. Šventė buvo švenčiama Tišri mėnesio pirmą dieną. Tai antrasis Kristaus atėjimo judėjimas. Ar jis jau prasidėjo? Taip. So the Day of Atonement was a day in which you afflicted your soul and made right what was wrong and came into harmony. Tada vyko sutaikinimo diena, Tišri dešimta diena, viena iš svarbesnių dienų kalendorijoje. Ji simbolizavo teismą prieš ateimą. Susitaikinimo dieną tavo siela liūdi ir pakeiti blogą elgesį į gerą. Būni harmonijoje su Dievu, kadangi teismas turi to jau įvykti. Kristus atėjęs į žemę paskelbė, kad teismas jau prasidėjo. Ir galiausiai palapinių šventė. Ji simbolizuoja ėjimą namo arba antrąjį ateimą. Teoriškai gali pasakyti, kad palapinių šventė nėra pilnai išsipildžiusi, kadangi dar nenukeliavome namo. Tačiau, jeigu tiki Kristaus pažadu, kad jis vėl ateis paruošti vietą, tada, kai tu priimi Kristų, ar tu netiki, kad tu eisi su juo namo, dėl tikėjimo jau išsipildė? Ar palapinių šventė yra tada, kai įvyks antrasis atėjimas, ar tada, kai ir jo laukia? Vadinasi, kad mes jau esame besitęsiančioje palapinių šventėje. Adventistų bažnyčioje prieš šią izoliaciją turėdavome susitikimų stovyklose. Kažkiek atspindi palapinių šventės esmę. Jūs kartu gyvenate palapinėse ir maudotės žinioje, kad Kristus greitai ateis paimti jūs namo. Dėl ko paskutiniu metu yra toks didelis judėjimas grįžti vėl prie švenčių, kuris prasidėjo? Jeigu peržvelgsime bažnyčios istoriją, ankstyvoje bažnyčioje buvo likę kai kurie švenčių pėdsakai. Tada jos visiškai dingo. Reformacijos metu niekada nebuvo apie tai kalbama. Tai nauja idėja, kad šventės vėl reikia švęsti. Kur tai iš tiesų prasidėjo? Galime pažvelgti į antrą Vatikano susirinkimą ir žydų klausimą. Tai įdomu. Egzistuojanti sąsaja tarp krikščioniškos liturgijos bei žydų liturgijos gims mintyse, kad būtų pagerinti žydų krikščionių santykiai. Svarbu pažinti šio liturginio gyvenimo elementus, formuluotės, šventės, ritualai ir taip toliau, kuriame Biblija užima svarbiausią vietą. Kur tai parašyta? Antrojo Vatikano susirinkimo dokumentuose, kurių autorius Austin P. Flannery. 743 puslapis. Tai antrojo Vatikano susirinkimo sprendimas. Bandant surasti bendrą pagrindą tarp krikščionybės ir judaizmo, mums reikia vėl švęsti šventes. Antro Vatikano susirinkimo dokumentai. Krikščionys turėtų siekti labiau pažinti judaizmo religinių tradicijų pagrindinius komponentus. Jie turi siekti pažinti, kokias pagrindinės ypatybės žydai patys išskiria savo religinėje praktikoje. Ankstyvosios bažnyčios taryba paskelbė, kad pagonys neturėjo nerimauti dėl apipjaustimo. Tuo tarpu antrojo Vatikano susirinkimas nusprendė, kad turi kreipti dėmesį į šventes. Mes visada taip turime, kai Biblija pasako vieną dalyką, Roma priešingą. Mes esame prie to pripratę. Toliau skaitykime.
Tai antrojo Vatikano susirinkimo dokumentas, puslapis 747. Judaizmo istorija nepasibaigė su Jeruzalės sugriovimu, tačiau toliau vystė religinę tradiciją. Nors mes manome, kad tos tradicijos svarba ir reikšmė yra stipriai paveikta Kristaus ateimo, vis dėlto ji yra turtinga religinėmis vertybėmis. Tai gali būti tiesa, kad jiems tai yra religinės vertybės, tačiau ar tai reiškia, kad jos turėtų būti taikomos ir krikščionėms? Nebūtinai, ar ne? Problemų susijusių su judaizmo ir žydų krikščionių santykiais tyrinėjimas yra skatinamas tarp specialistų, ypač egzegezės sociologijos srityse. Įdomu, tu turi būti specialistas, kad palygintum ir tada, aš manau, tas specialistas pasako tau, ką tu turi daryti. Teisingai. Ar tai yra biblinis principas? Aš niekada nemačiau, kad Biblijoje tai būtų parašyta. Biblija sako, kad jūs patys turite tyrinėti ir jūs tada priimsite sprendimą. Čia mes turime trenerį ir jis pasakys tau, ką daryti. Kur tik įmanoma, žydų studijų katedros bus įkurtos ir bendradarbiavimas su žydų mokslininkais bus skatinamas. Jie nori, kad šitas dalykas prasiskverbtų į visą krikščionybę, o jis kyla iš antrojo Vatikano susirinkimo. Kai tai nutiks, antenos iškils. Žydams, 8 skyrius. Sakydamas naują sandorą, jis nurodė, kad pirmoji yra pasenusi, o kas pasensta ir nukaršta, to greit nebeliks. Biblija aiškiai moko, kad tam tikros senosios sandoros dalys daugiau nėra pritaikomos. Tai taip moko Biblija. Roma sako, kad tai yra svarbi tradicija, dėl to tu turi jos laikytis. Aš įsitikinau, ką sako Roma, priešingybė pasakytam beveik visada bus teisybė, beveik. Ir kitas dalykas, ką daro kiti dabar žmonės, pašalina sabatą iš senosios sandoros. Mes apie tai daug kartų diskutavome, kad sabata yra moralinio įstatymo dalis. Tai yra moralinio įstatymo širdis, ne ceremonialinio. Nors jį yra įtraukta į ceremonialinį, vienos iš švenčių yra vadinamos ceremonialinės sabatos. Ir pagal Kolosiečių knygą, kurią minėjome, jos buvo pašalintos, prikaltos prie kryžiaus. Kitai žodžiai tariant, ceremonialinės sabatos paseno. Dabar prisimenu, kad šventės buvo visada asocijuojamos su aukomis, aukų sistemos. Jeigu tu atneši auką, vadinasi, tu neigi, jog simbolinis ėriukas Kristus buvo paaukotas. Tu tik šventę matai. Jeigu nori pašalinti aukų sistemą, vadinasi, kad išmeti švenčių pagrindą. Taip, nėra prasmės tada švęsti tos dienos, jeigu tą dieną atnešė aukos. Žinoma. O kaip dėl aukų, kurias kasdieną buvo atnešamos, kai kurios jų ir subotomis buvo aukojamos. Tikra tiesa, tas faktas, kad Kristus mirs su tavimi, buvo svarbus dalykas. Kasdieną buvo atnešamos aukos ryte ir vakariai, skaitant ir sabatą. Atnašavimo sistema baigėsi, tai reiškia, kad atnašavimo sistema baigėsi bei sabatomis neaukojama. Tai nieko bendro neturėjo su sabata. Sabata buvo sukurta dėl kitos priežasties, tai nesimbolinis sukūrimas, kad nurodytų į Jėzų. Žinoma, sabata nurodė į žemės sukūrimą įvykusį praeityje. Atsimink, kad švestum šabo dieną, nes per 6 dienas viešpas padarė dangų ir žemę ir jūrą. Nurodė į žemę sukūrimą įvykusį praeityje. Ceremonialinė sabatas nurodė į Kristų, kuris gyveno realiai. Ką Efeziečių knyga apie tai sako? Jis yra mūsų sutaikinimas, iš abiejų padaręs vieną, sugriovęs viduryje stovinčią pertvarą,
Čia kalbama apie žydas ir pagonis, savo kūnų panaikinęs priešybę. For to make in himself of twain one new man, so making peace. So according to this verse, the handwriting of ordinances. Jis panaikino įsakymų įstatymą su jo potvarkiais, tai yra Mozės įstatymas. Jis tai buvo vadinamas, parašytas Mozės ranka, kad iš dviejų jame būtų sukurtas vienas naujas žmogus, jis įkūrė taiką. Remiantis šeilute, ranka parašyti potvarkiai, kurie sudaro ceremonialinį įstatymą, buvo pašalinti. Kurie įstatymai dar mums taikomi. Numeris vienas, moralinis įstatymas, įrašytas į akmenį, kurio nepaliesi, nieko nepridėsi, nieko neišimsi. Jis išliks amžiams. Kas interpretuota tą įstatymą? Dievas. Žydai sako, kad tu sulaužai sabatą gydydama žmogų. Jis atsako, aš esu sabatos viešpats. Aš tau pasakysiu, kaip laikytis jos. Because he's Lord of the Sabbath, he could break it. Exactly. That is not the character of God. The law is a transcript of his character. And thank God it is a transcript of his character. And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby. Jis jos nesulaužė, jis niekada nesulaužė sabatos. Jis sulaužė sabatą remiantis tik žydų pareiškimais ir jų įstatymais. Jis yra sabatos viešpats. Jis pasakys tau, kokia yra sabatos reikšmė. Ar tai nereiškia, kad kai daugelis žmonių gundydami teigia, kadangi jis yra sabatas viešpats, jis gali ją sulaužyti. Tikra tiesa. Tai prieštarautų Dievo charakteriui. Dievo įstatymė yra įrašytas jo charakteris. Ačiū Dievui, kad įstatymė atspindi jo charakteris. Ir viename kūne kryžiumi abiejų sutaikina su Dievu, pats savyje sugriaudamas priešiškumą. Ceremonialinis įstatymas buvo padėtas šalia sandoros skrynios kaip liudijimas prieš tave. And the ceremonial law was called a shadow, because the substance was Christ. But keeping the moral law can set you free. Okay? Can I hit you with my? Moralinis įstatymas parodė, kas yra nuodėmė. Kai tu pažvelgiai į veidrodį, tu pamatėjai, kad esi nusidėjėlis. O ceremonialinis įstatymas teigia, kad tu esi atsakingas už žiriuko mirtį, tai eina prieš tave. Ir viešpas paėmė ant savęs. Tai yra nuodėmė ir tapo simbolinė riku. Jis paėmė mano kaltę ir mano nuodėmę ir prisėmė ją savo. Tai be abejonės stulbina. Ceremonialinis įstatymas negalėjo tavęs išlaisvinti, tik Dievas tai galėjo padaryti, todėl Jėzus turėjo mirti. Ceremonialinis įstatymas buvo vadinamas šešėliniu, kadangi esmė buvo Kristus. Jeigu laikaisi moralinio įstatymo, jis gali tave išlaisvinti. Ar galiu suduoti tau su savo šešėliu? Ne, bet aš galiu suduoti su savo ranka. Tai aiškiai pasako, kad ranka parašyti potvarkiai ar įsakymai, ar įstatymai įrašyti potvarkiuose yra tas pats, jeigu turiu omenyje knygą kolosiečiams ar efeziečiams, jose kalbama apie ceremonialinį įstatymą. Jeigu pažiūrėsime į kolosiečių knygą, čia rašo, jis ištrynė mus kaltinantį skolos raštą. Tai yra tas pats dalykas, ceremonialinis įstatymas eina prieš mus. Mes ką tik paaiškinome, kodėl jis eina prieš mus ir panaikino jį prismeigdamas prie kryžiaus. Jis nuginklavo kunigaikštystės ir valdžias, viešai jas pažemindamas ir jame švęsdami pergalę prieš jas. Ir toliau eilutė, dėl kurios visada atsiranda problemos. Niekas ten nesmerkia jūsų dėl valgio ar gėrimo, dėl švenčių, jaunačių ar šabų. So the King James talks about an animal tissue as flesh and meat is food. Visos šios paminėtos šventės buvo taip pat ceremonialinės šabo dienos ir jos buvo prikaltos prie kryžiaus. Visa tai yra būsimųjų dalykų šešėlis, o tikrenybė yra Kristus. Jo šventės buvo šešėlis, nurodantis į Jėzų Kristų, kad niekas neteis dėl mėsos, tai yra maisto. Senojoje anglų kalboje vietoj žodžio mėsa naudotų žodį flesh, lietuviškai kūnas. Karaliaus Jokūbo Biblijoje flesh reiškia gyvūno audinys, o mėsa, kad būtų maistas ar gėrimas. Taigi, ar sabata kažkaip susieta su valgiu ar gėrimu? Ne, tai priminimas, iš kur tu esi kilęs. Ar ceremonialiniuose įstatymuose kalbama apie valgymą ir gėrimą?
Tegul niekas jūsų nesmerkia dėl valgio ir gėrimo, dėl visų švenčių dienų, dėl jaunačių, dėl šabų. Daugiskaita pagal jaunatis irgi nustatydavo švenčių dienas. Taip. Jeigu turi naują Biblijos vertimą, jame iškraipyta ši eilutė, žodis šabas, parašytas didžiaja raide. Tai yra įtraukiamas ir moralinis įstatymas. Taip. Tai yra įtraukiamas ir moralinis įstatymas. Taip, nauji vertimai remiasi Aleksandrijos tekstais, mano nuomonė yra tik velnio įtaka. Jie yra būsimųjų dalykų šešėlis, tai šventės nurodančios į didį simbolį ir pagal šią eilutę jų nereikia daugiau įgyvendinti. Dabar pažiūrėkime, ką sako pranašystės dvasia, knygoje amžių troškimas yra įdomi dalis. Rašoma, Kristus stovėjo ant ribos tarp dviejų santvarkų ir dviejų didžiųjų švenčių. Ji čia kalba tik apie dvi šventes, bet tekstas yra apie šventes, ar ne? Jis nesuteptas dievo vinėlis, turėjo tuoj paukoti save už nuodėmes, užbaigdamas simbolių ir apeigų sistemą, kuri 4000 metų liudijo apie jo mirtį. Valgydamas su mokiniais, paskos, Velykos vakarienė, jis vieto jos, tai yra paskos, įsteigė apeigą, kurie turėjo būti minima jo didžioji auka. Nacionalinė žydų šventės visiems laikams turėjo būti atsisakyta. Tarnystė, kurią įsteigė Kristus, jo sekėjai turėjo atlikinėti visose šalyse ir visais laikais. Čia jį konkrečiai mini paskos šventę, kurios vietoje jis įsteigė vakarienės tarnystę. Vietoj paskos. Ši paminėta šventė turėjo išnykti amžiams. Jeigu tai pritaikoma vienai šventei, kuri buvo kaip simbolis, ar nepritaikoma ir kitoms? Mano nuomonė pritaikoma. Dauguma kitų žmonių mano, kad nepritaikoma, kadangi nebuvo jokių nesutarimų priešpriešų tarp jų. Teisingai. Čia straipsnis iš Review and Herald 1898 metų, birželio mėnesio 14 diena. Beje, žmonės galėtų sakyti, kad čia Elena White parašė, tačiau, ką jis kelbė, atitiko raštą. Šią apeigą, paskutinę vakarienę ar bendrystę, Kristus atleido savo mokinius nuo įsipareigojimų ir naštos vykdyti senovės žydų apeigas ir ritualus. Čia gana aiškiai pasakyta. Šie nebeturėjo jokios galios. Apeiga įsikūnijo pačiame simbolyje. Ką katalikų bažnyčia sako, jie turi gilias tradicijas, kurios ir šiandien yra vertingos. Mes turime paskirti specialistus, kad įvertintų, kaip mes galėtume šiuos du apjungti. Tada specialistai turės informuoti bažnyčias, kad pastarosios turi tai įdiegti savo religinėje sistemoje. Tokiu būdu turėsime bendrumą su žydais. Mes turėsime bendrumą su tais, kurie tiki, kad Jėzus buvo Mesijas, ir tais, kurie netiki, kad jis buvo Mesijas. Jie bus solidarūs, taip solidarūs. Dar kartą perskaitykime. Šie nebeturėjo jokios galios. Apeiga įsikūnijo pačiame simbolyje. Visi sukurti autoritetingi žydų potvarkiai nurodė į jį kaip didžią ir vienintelę veiksmingą auką už pasaulio nuodėmes. Kiek yra švenčių įtraukta šiame sakinyje, manau, kad visos, taip. Jis davė šį paprastą nurodymą, kad tai galėtų būti ypatingas laikas, kada jis pats visada dalyvaus, kad paskatintų visus jame dalyvaujančius pajusti savo sąžinės balsą, bei pažadinti pamokų, įtvirtintų simbolyje supratimą. Atgaivinti jų atmintį, leisti suvokti nuodėmę ir sulaukti atgailos. Jis juos išmokys, kad brolis neturi išaukštinti savęs virš brolio, kad nesutarimo ir nesantaikos pavojus turi būti pamatytas ir įvertintas vardant sveikos sielos ir šventos veiklos.
Kojų plovimo apeiga buvo įvesta, kad primintų mums, jog turime būti nuolankus, kai bendraujame vienas su kitu. Ir šis nurodymas buvo svarbus priminimas apie jo didžią auką. Kai žydai atvesdavo ėriuką, panašus dalykas vyko. Jie turėjo apmastyti žinę, kuri buvo įkūnyta skerdžiamame ėriuke. Tačiau visa tai tapo jiems ritualu. Ir tekantis kraujas vėliau tapo svarbus. Jie norėjo vaikščioti juo, siekiant kulkšnis. Jie sustabdydavo nutekėjimą. Kur tai sakoma Biblijoje? Sacrifice and offering you did not desire. What he wants is humble obedience. But the sacrificial system was given as a type and a reminder of why and how sin was to be dealt with. Exodus 12, verse 14, and this day shall be unto you for a memorial. Tada ritualai tampa svarbus. Tai lygiai tas pats, kad Romai patinka ritualai. Dievui patinka tikėjimas. Aukų ir atnašavimų netrokšta. Jis nori nuolankumo ir paklusnumo. Aukojimo sistema buvo duota kaip pavyzdys ir priminimas, ką reikia daryti su nuodėme. Ši diena bus jums atminimo diena. Švęsti ją kaip iškilmę viešpačiui per kartų kartas. Švęsti ją kaip amžiną įsaką. Jūs švęsite ją amžinai. Ką dabar su jie turime daryti? Iš tiesų, kai tu priimi Kristų ir suvoki šventę žinę, tada tu ją amžinai gyveni, suvokdamas, kad jis Dievo vinėlis buvo paukotas už tavo nuodėmes. Ir nurodymas, kuris pakeitė jo vietą, ir toliau yra kaip priminimas. Pažvelkime į tai tokiu būdu. Šventė iš tiesų nedingo, jis susiliejo ir tapo tikėjimo dalyku. Jėzus pasakė, kad jis atėjo tai įgyvendinti. Jis neatėjo ir nepasakė, kad tai nevertinga ar panašiai. Jis atėjo ir pasakė, kad aš esu pilnas to įsikūnijimas. Taip, kadangi jie ritualus pavertė, kai skaito Izaijo knygoje, jis sako, kad jūsų šventės man yra bjaurios. Išėjimo knygoje jūs švęsite neraugintos duonos šventę per kartų kartas, nes tą dieną aš išvedžiau jūsų pulkus iš Egipto šalies. Į ką nurodo nerauginta duona? Į Kristaus nekaltumą. Taip, jis pasakė, tai mano kūnas, kuris jums buvo duotas ir sulaužytas dėl jūsų. Taigi, kai dalyvauji vakarienės tarnystėje, ar tu to neprisimeni? Jis prasiskverbęs, panaudokime žodį prisisunkęs. To, kuris buvo toje vietoje, kai Jėzus sakė, kad tavo namai bus apleisti. Now when you take part in the communion service, do you not remember this? It is embodied, it has been, let's use the word, absorbed into that which has been put in the place thereof. Tai reiškia, kad bus tuščia. Aukojimo sistema buvo pašalinta visiškai ir jau beveik 2000 metų jos nebėra. 2000 metų neegzistavo aukojimo sistema, o dabar jie nori ją atgaivinti. And the sacrificial system was taken away completely, right? And for 2000 years almost, it's gone. So for 2000 years there's been no sacrificial system. Now they want to revive it. If they revive it, what are they saying? That Jesus didn't come. Exactly. O jeigu jie ją atgaivintų, ką jie pasakytų? Kad Jėzus neatėjo? Būtent. Šis nurodymas ne tiek kalba apie žmogaus intelektinius gebėjimus, kiek apie jo širdį. Jo moraliniai ir dvasiniai prigimčiai to reikia. Jei jo mokiniams to nereikėtų, paskutinė vakarienė nebūtų jiems palikta, kaip paskutinis Kristaus nustatytas nurodymas. Tai buvo Kristaus noras palikti savo mokiniams nurodymą, kuris jiems sukurtų reikalingiausią dalyką, kuris tarnautų, atidžiai klausyk, tam, kad atpainėtų juos iš apeigų ir ceremonijų, kurias jie iki šiol vykdė kaip esminės, o Evangelijos priėmimas neturėjo jokios jėgos. Tęsti šias apeigas būtų įžeidimas Jehovai. Ar neaiškiai pasakyta? Žmonės vėl gali sakyti, kad taip teigia Elena White, tačiau tai atitinka raštą.
Taip. Eating of the body and drinking of the blood of Kristaus kūną valgyti ir kraują gerti ne tik sakramento metu, bet ir kasdien valgyti gyvenimo duoną, siekiant patenkinti sielos alkį. Tai būtų jo žodžio priėmimas ir valios vykdymas. Būtent todėl apipjaustimas buvo pašalintas, nebuvo daugiau tiesioginio apipjaustimo. Jis virto iš širdies apipjaustimą, turėjo įvykti perėjimas nuo ritualų į vidinį suvokimą ir priėmimą. Tai vienintelė Dievui priimtina auka. Dėl to ankstyvoji bažnyčia nusprendė, kad apipjaustimas nėra daugiau būtinas. Būtų gerai, jeigu mes surengtume palapinių šventę. Mes apie ją jau kalbėjome ir sakėme, kad ji nepilnai išsipildė. Paskaitykime, ką čia rašo. Įdomu, atspausdinta Review ir Herald. Džiaugsmingas Dievo palaiminimų skirtų mums kaip žmonėms paminėjimas, kai Izraelio vaikai šventė išgelbėjimą, kuri Dievas įvykdė jų tėvams ir stebuklinga jų išsaugojimą klajonių iš Egipto į pažadėtąją šalį metu, taip turėtų ir Dievo tauta šiuo metu dėkingai prisiminti įvairius jo sugalvotus kelius, skirtus išvesti iš pasaulio, iš klaidingos tamsos į brangę tiesos šviesą. Ar mes čia turime ritualinę šventę, kuri yra švenčiama tik kartą metuose? Ne, nei konkrečios datos, nei laiko nustatoma pagal mėnulį ar kažką kitą. Ar yra specialus laikas vakarienės tarnystei? Ne. Turėtume prisiminti tuos, turėjusius priklausomybę nuo Dievo, kurie buvo pirmaisiais vedliais šiame darbe. Turėtume su dėkingumu žvelgti į senus kelio ženklus ir atgaivinti savo sielą prisiminimais apie mūsų maloningojo geradario gerumą, kupiną meilės. Mes irgi buvome išvesti iš Egipto ir pakviesti į palapinių šventę. Ir mes tai darome, kai mes kartu susitinkame ir prisimename, kaip Dievas gailestingai išvedė iš nuodėmingo gyvenimo į darnų gyvenimą, kuriame vaikštume kartu su juo. Mes iš tikrųjų čia esame svetimi ir piligrimai, keliaujantys į geresnę šalį. Mūsų būsimi namai yra dangiškasis Kanaanas, kur mes gersime iš švarios ir krištolas gyvybės vandens upės, išeinančios iš Dievo ir avinėlio sosto. Bet keliaujant toliau, kokia palaiminta privilegija yra priimti Kristaus kvietimą. Jei kas ištroško, tegu ateina pas mane ir tegu geria. Džiaukimės Dievo gerumu ir pagarbinkime tą, kuris mus pašaukė iš tamsos į savo nuostabią šviesą. Tai kas mano manimu liko iš švenčių? Labai ačiū už tokį paaiškinimą. Manau, kad šiandien galime baigti. Ar galėtume pabaigoje pasimelsti? Taip. Dangiškas tėve, yra daug klausimų, dėl kurių gali atsirasti ginčių. Ir aš meldžiu viešpatė, kad tu apjungtum savo vaikus, kur jie bebūtų pasaulyje. Padėk mums sutelkti dėmesį į svarbiausius evangelijos, skirtos mūsų laikams dalykus, kad mes nesitrauktume į šoną dėl šių klausimų. Kiek liko nepadaryto darbo dėl ginčytinų klausimų, kurie žmonės turi skirtingas nuomonės. Palaimink savo žmonės ir padėk mums būti gerais Kristaus kareiviais, nešančiais išgelbėjimo žinę pasauliui, skelbiančiais trijų angelų, įspėjimo žinę bei laukiančiais greito mūsų karaliaus ir išgelbėtojo atėjimo. Tai mano malda Jėzaus vardu. Amen. Ačiū, kad žiūrėjote šį video. Norėdami užsiprenumeruoti, paspauskite čia. Kai pasirodys varpelis, vėl paspauskite, kad gautumėte priminimus. O jeigu norėtumėte pažiūrėti kitą video, paspauskite čia. Ačiū.